Labas vakaras, Delfi eteryje nauja laida Savaitės įvykiai, kurią nuo šiol matysite kiekvieną sekmadienį 7:30 vakare. Šiandien laidoje visas dėmesys vakcinai nuo COVID-19 ir įvykiams Amerikoje. Trumpai, ką matysite. Amerikoje neramu. Trumpo šalininkai įsiveržė į Kapitolijų. Tai netvarka, chaosas, antivyriausybinė veikla. Kokios bus pasekmės demokratijai? Lietuvoje paskelbta skiepijimo nuo koronaviruso tvarka. Žmonių tikrai būrys, kurį reikės paskiepyti, yra gana didelis. Persirgusiųjų skiepyti neplanuojama. Persirgimas sukuria apsaugą prieš virusą. Ką turime žinoti apie vakcinų pašalinius poveikius? Šią savaitę į Lietuvą atvyko jau trečia vakcinų nuo COVID-19 siunta. Iš viso mūsų šalis turi apie 40 tūkstančių vakcinų. Sveikatos apsaugos ministerija parengė sąrašą, ką skiepis pirmiausia. Pareigūnai ir onkologiniai pacientai puolė piktintis. Jie bus paskiepyti ne anksčiau kaip po 3 mėnesių ar net pusmečio. Mažosios ligoninės užvertė skundais valdžios institucijas, kad vakcinos jų nepasiekė. Situaciją stebėjo Daiva Usėnaitė. Savaitės pradžioje į Lietuvą atvyko jau trečioji vakcinų nuo koronaviruso siunta. Apie 40 tūkstančių Pfizer vakcinų bus skirtos paskiepyti medikus ir kai kuriomis ligomis sergančius pacientus. Antradienį sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys susitiko su prezidentu Gitanu Nausėda. Jie aptarė vakcinavimo nuo koronaviruso strategiją. Lietuva pasiekė trečioji Pfizer vakcinų siunta, kuri yra 20 475 vakcinos. Taip pat mes turime Europos komisijos ir gamintojo patvirtinimą, kad nuo šiol, bent jau artimiausių 3 mėnesių bėgyje, Lietuva pasieks jau reguliarios, kas savaitinės siuntos po 20 475 vakcinas. Turima daugiau aiškumo dėl pirmosios Pfizer-BioNTech vakcinos tiekimo visam pirmajam šių metų ketvirčiui. Žmonių tikrai būrys, kurį reikės paskiepyti, yra gana didelis ir tas procesas nebus toksai trumpas. Trečiadienį sveikatos ministras pristatė numatomą skiepijimo tvarką. Įvardijo, kas bus skiepijami pirmenybės tvarka, kas tik po 3 ar 6 mėnesių. Kita savaitė gauta siunta bus skirstoma į palaikomojo gydymo ir slaugos bei globos namus, o dar vėliau mes užtikrinsime revakcinaciją, antrąjį skiepą visoms iki šiol minėtoms grupėms. Planuojama, kad per artimiausią pusmetį bus paskiepyti slaugos, palaikomojo gydymo ir socialinės globos įstaigų gyventojai bei darbuotojai. Taip pat laboratorijų, sveikatos įstaigų darbuotojai, vaistininkai, vyresnio amžiaus žmonės. Vakcinos prieinamumas yra ribotas ir jį tiekiama yra pradžioje labai mažai siekiai. Dabar mes girdime, kad yra atsiras tam tikras reguliarumas, kuris leis žymiai aiškiau planuoti vakcinacijos principus ir mastą ir užtikrinti, kad vakcinacija vyktų sklandžiai. Supratus, kad nemažos dalies specialistų skiepijimas numatytas tik po pusmečio, įvairios profesinės sąjungos ėmė piktintis. Teisėsaugos pareigūnų federacija priminė, kad 4 000 policininkų kasdien vyksta į iškvietimus. Dar 2 000 pareigūnų dirba įkalinimo įstaigose, iš jų 130 nustatytas koronavirusas. Užsikrėtė yra ir 116 kalinių. Antradienį sveikatos ministerijos surengtoje konferencijoje kalbėjus profesorė Aurelija Žvirblienė sakė, kad prieš kalėdas paviešinus kelis mokslinius tyrimus, situacija dėl persirgusių pacientų tapo aiškesnė. Tie nauji moksliniai rezultatai leidžia mum taip tvirtai teikti, kad persirgimas yra sukuria apsaugą prieš virusą ir todėl rekomendacija būtų neskiepyti žmonių, kurie yra persirgę ir kurie turi antikūnų prieš virusą. Ta apsauga dabartiniais duomenim, jinai trunka mažiausiai 1.5 metų. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro duomenimis Lietuvoje koronavirusų persirgo jau 150 tūkstančių. Lietuvoje pradėjus medikų skiepimui nuo COVID-19, kai kurių ligoninių darbuotojų skundėsi, jog vakcinos skirstomos neproporcingai. Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininkas Antanas Matulas trečiadienį vykusiame posėdėje sakė, kad sulaukė apie 60 laiškų iš įvairių šalies gydymo įstaigų ir savivaldybių. Nėra tinkama ir neatitinka rajonų ligoninių, kuriuose
čia taip pat gydomi užsikrėtę koronaviruso infekcijos žmonės, lūkesčių ir interesų. Manome, kad respublikinė Panevėžio ligoninė priimti sprendimai paskirstant vakcinos dozių skaičių regionų ligoninėms ir pagal viešai skelbtą informaciją vakcinuojant netiesiogiai su šia infekcijos liga dirbančius medikus yra nepriimtini. Kai yra deficitas, be jokios abejonės kažkas bus nepatenkintas. Mes turime dvigubai mažiau vakcinos, negu kad yra poreikis. Natūralu, kad kažkas yra nepatenkintas. Kaip jūs numatot skirsti dabartinę, kur gavot jau siuntą, kaip skirstot? Ar vėl sau kitam? Iš viso gavome 2955 vakcinas. Į rajonus šiandien išdalinta 1125. Prie vyriausybės dirbantį ekspertų tarybą pateikė rekomendaciją, kad prieš vakcinaciją būtų privalomas antikūnių testas, parodysiantis, ar žmogus jau sirgo koronavirusu. Seimo sveikatos reikalų komiteto posėdžio metu kalbėję gydymo įstaigų vadovai įsitikinę, tai bus naujas iššūkis. Turim patirties su tais testais, mes juos su jais testavome mokytojus, tai žinom, kas tai per daiktas. Pirmas dalykas, jis duoda mūsų patirtimį apie 20-25 procentus neteisingai teigiamų atsakymų, tai reiškia, kad 20-25 procentai tiek skiepiamų medikų, tiek kitų pacientų, reiškia, laiku negaus skiepo. Antras dalykas, tai realiai mes mums vos pakanka, skaičiuojant, kaip tik tai galim, vos pakanka resursų personalo skiepimui be papildomų kliūčių. Tai tikrai mums neužteks personalo, jeigu reikės, mums reikės dvigubai daugiau personalo. Vienos poliklinikos patirtis 107 padarė tyrimus, 24 teigiami, pakartojus PGR visi neigiami. Tai atkreipiu dėmesį ministerijos, dar diskutuosim šito klausimu, bet tai yra mano manimo irgi perteklinis absurdiškas reikalavimas, jeigu prisipirko tų testų, reiškia, tai juos kur nors ir naudokit, arba gražinkit pinigus į valstybės iždą. Sveikatos apsaugos viceministras Živilė Simonaitytė kalbėjo, kad vyresnio amžiaus asmenų grupė nuo koronaviruso tikimasi pradėti skiepyti jau vasario mėnesį. Vis dėlto posėdžio metu pripažino, kad gaunamam vakcinų kiekiui nedidėjant, vyresnių nei 65 metų gyventojų grupės galimai nepavyks paskiepyti ir per antrąjį metų ketvirtį. Kadangi sistema nebuvo sudėliota ir apgalvota iš anksčiau, tai tiesiog kūrėme ją dabar. Europos komisija trečiadienį suteikė leidimą platinti Europos Sąjungoje bendrovės Moderna vakciną. Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen sakė, kad Europa užsitikrino iki 2 milijardų galimų COVID-19 vakcinų dozių. Ketvirtadienį Santaros klinikose buvo paskiepyti pirmieji pacientai įtraukti į prioritetinę grupę, tai pacientai po kepenų transplantacijos. Iki tol jų gyvenimas buvo iš tiesų labai apribotas, labai saugojosi, visą laiką stengdavosi niekur neišvykti. Atlikome kontrolinius tyrimus, tai yra antikūnų buvimą kraujyje, nebuvo antikūnų, tikrai neturėjo kontakto ir jiems skiepas iš tiesų yra labai reikalingas. Jaučiuosi gerai, niekas neskauda, dėkoju medikams, Lietuvos valstybei, visiems, kas kovoja ir myli mūsų savo piliečius. Lietuva yra sudariusi sutartį su 6 vakcinų gamintojais ir iš jų ketina įsigyti daugiau nei 7 milijonus vakcinos dozių. Jų turėtų užtekti paskiepyti bent 70 procentų šalies gyventojų. Pasak specialistų, tokia paskiepytų gyventojų dalis užtikrintų kolektyvinį imunitetą nuo koronaviruso. Užkrečiamųjų lygų ekspertas, profesorius Saulius Čeplinskas, šiandieną laidoje. Sveiki, gyvi. Sveiki. Pakalbėkim labai konkrečiai, kas įvyko šią savaitę, kalbant apie skiepus nuo koronaviruso. Europos vaisto agentūra trečiadienį patvirtino Moderna įmonės sukurtą vakciną ir tai jau yra antroji vakcina, kurioje gavo leidimą būti naudojama Europos Sąjungoje. Kaip, profesoriau, tai keičia situaciją dėl vakcinavimo apimčių? Na, tikėsimės, kad tai leis Lietuvai greičiau gauti didesnį kiekį vakcinų ir tuo pačiu didesnį kiekį žmonių greičiau paskiepyti. Tuo didesnė tikimybė, kad bus mažiau sergančių sunkiai žmonių. Jeigu mes kalbėtume apie šitos vakcinos sudėtį, kokia ji yra? Kuo ji skiriasi nuo Pfizer vakcinos?
Na, eiliniam žmogui svarbu žinot, kad iš esmės šita vakcina nieko per daug nesiskiria nuo Pfizer vakcinos, tiek viena, tiek kitos vakcinos atveju. Į žmogaus raumenis bus suleista viruso RNR, koduojančios viruso išorinio baltymo dalelės. Ir tai bus tarsi receptas žmogaus ląstelėms, kokius baltymus, baltymo analogus prieš koronavirusą reikia pagaminti. Ir kai tie baltymai pagaminami, žmogaus organizmo ląstelės, imuninės ląstelės iš karto atpažįsta tai ir sukuriamas specifinis imunitetas. Ir jeigu paskui žmogus užsikrečia jau koronavirusu, tai greitai įsijungia imuninę sistemą ir tikėtina tada, labai tikėtina, ir tai buvo įrodyta jau eksperimentais, vienu atveju 90, kitu atveju 25% ir panašiai, kad tuomet žmogus nesusirgs sunkia klinikinė COVID ligos forma, na ir atitinkamai bus mažiau blogų išeičių. Modernos vakcinos veiksmingumas, jis šiek tiek mažesnis lyginant su Pfizer vakcina. Ar tai turi kokios nors reikšmės? Pakankamai aukštas veiksmingumas abiejų vakcinų. Aš noriu atkreipti dėmesį, kad geriausiu atveju sezoninio gripo vakcinos veiksmingumas gali siekti tik 60-70%. Taip pat šitas veiksmingumas yra labai aukštas. Iš karto galiu užbėgti klausimų už akių. Dažnai manęs klausia, o kokią vakciną tu pats rinktumeis. Tai šiai dienai aš atsakau, kad labai gerai, kad jau bus galimybė pasirinkti turbūt, kai ateis mano eilė skiepytis. Aš būtinai skiepysiuos. O kurią iš šitų dviejų vakcinų rinkčiaus? Dar negaliu atsakyti, stebėsiu, kokie bus tolimesni rezultatai, kas sukels mažiau tų nepageidaujamų galbūt reiškinių ir taip toliau, kurie iš esmės nėra ypatingi ir nėra sunkus tiek vienos, tiek kitos vakcinos atveju. Tai jūs tai užsiminėt apie tai, apie ką dabar diskutuojama visuomenėje, ypatingai tose grupėse žmonių, kurie abejoja, ar jie skiepysis dėl to, kad nežino, kokie gali būti tie nepageidaujami vakcinos poveikiai. Tuo abejojančių iš tiesų yra labai nemažai. Kaip žinia, yra visiškai nenorinčių skiepytis, yra kurie sako, kad skiepysis, bet būtent va, ta abejojančių grupė yra labai didelė ir turbūt su jais labiausiai reikia daugiausiai komunikuoti, jiems reikia daugiausiai informacijos pateikti. Tai vat štai jų tas teiginys, kad galbūt per trumpą laiką pagaminta vakcina, na, ji gali būti labai kenksminga organizmui ir sukelti nepageidaujamus šalutinius poveikius. Ką jūs galėtumėt pasakyti? Na, pirmiausiai, tai labai gerai, kad žmonės domisi. Normalu, kad abejoja ir domisi, nes eina kalba apie jų artimųjų žmonių sveikatą. Paprasčiausiai turbūt problema yra ta, kad taip iki šiol ir nėra, kaip rekomenduoja Europos komisija, kad Lietuvoje būtų paskirta nominuota institucija, kuri būtų atsakinga už komunikacija apie COVID vakciną. Nekalbame mes apie logistinius dalykus ir taip toliau, bet būtent komunikacija, kad žmonės galėtų gauti jiems atsakymus jiems rūpimus klausimus ir kad na, aktyviai, kad tai būtų teikiama. O priešingo atveju jie paprasčiausiai ieškos internetinė erdvėje ar dar kažkur kitur ir gali pakliūti tas melagienas. Taip, kad reikia nuolat atsakinėti tuos klausimus, kurie žmonėms kyla. Ir taip, kad atsakyti tą klausimą apie galimą nepageidaujamas reakcijas, tai panalizuokim, kas yra šitoj vakcinoj. Jau minėjau, jo sudėtyje tiek vienos, tiek kitos vakcinos atveju yra tik tai maža dalelė RNR, kuri, jeigu viena būtų suleista į raumenis, momentaliai proteazės ją suvalgytų, jos tenai neliktų. Užtat jinai yra įvelkta į lipidinės nanodalelės, kurios vienos ir kitos kompanijos atveju kažkiek skirsis, tai bus jų komercinė paslaptis, tam, kad jos nesuliptų. Tokia vakcina suleista, kai jinai jau įsiskverdė į žmogaus ląsteles ir jau ląstelės pradeda gaminti juose užkoduotą baltymą, jinai neįsilaiko organizme ilgiau kaip 9 dienas, aiškiai jos paskui tenai nebelieka. Toliau tos vakcinos sudėtyje be tų lipidinių dalelių yra dar cukraus ir druskų ir viskas. Taip kad iš čia, na, tiems, kas supranta vakcinos sudėtį, aišku, kad ypatingai kažkokiu tai sudėtingų nepageidaujamų reakcijų ar net gyvybei pavojingų reakcijų, na, negali sukelti šitą. Tiek viena, tiek kita vakcina.
Man yra tekę girdėti vienos mokslininkės, jaunos lietuvės mokslininkės, tokį paaiškinimą apie vakciną. Sako, truputėlį kiekvienoje vakcinoje turi būti tam tikrų, na tų, kaip jeigu visuomenėje vadinamų, negerų dalykų, nes jeigu jų nebūtų, tai tiesiog organizmas atmestų tą skiepą. Tie, na, kažkokie tai papildomi reikalai, jie šiek tiek užkuria imunitetą ir priverčia gaminti tuos antikūnius. Ne. Čia tikrai, na, galbūt turėjo menį ir netokiais žodžiais įsireiškia apie ankstesnės kartos tas vakcinas, kur taip tam tikrais atvejais reikdavo pridėti ten ir antibiotikų, sakysim, ar dar kažkokių tas stabilizatorių ir tų vadinamų boosterių, kad išauks stipresnė organizmo reakcija. Čia yra visiškai kitos kartos vakcinos. Čia nesuleidžiamas svetimas baltymas, prieš kurį gamintusi jau antikūniai. Čia paprasčiausiai duodamas receptas organizmo ląstelėm, kad jos pačios gamintų viruso baltymo analogus, ne virusą, ne pilnavertį virusą, tik tai baltymo analogus, prieš kurios jau pati imuninė sistema pradeda gaminti antikūnius, sukuria atminties ląsteles, kurios paskui atsimena ir veikia. Tai taip, kad tu iš vienos pusės tų alerginių reakcijų, kai kam gali pasitaikyti dėl lipidų, pavyzdžiui, galbūt ar panašiai, bet tiek, kiek buvo registruota, jos paprastai nebuvo labai dažnos ir nebuvo labai sunkios, netgi alergiškiam žmonėms. O tai, kad kai, pavadinkim taip, kai užkuriama imuninė sistema, kad gali pakilti temperatūra ir panašiai, tai būtų normali organizmo reakcija, būtent reaguojant į svetimą medžiagą. Labai trumpai, profesoriau, pabaigai, kada realiai galėtų būti paskiepyta didžioji dalis visuomenės? Oi, tai čia priklauso vis tik tai nuo to, kaip farmacinė pramonė sugebės pagaminti vakcinų, kaip galbūt mūsų atsakingi asmenys sugebės ten greičiau jas išsiderėti ar sutvarkyti visas procedūras. Tuomet galima tikėtis, kad jų, na, gausim čia Lietuvoj. Būtų labai gerai, jeigu pavyktų iki rudens paskiepyti didžią visuomenės dalį, nors kol kas labai abejoju. Saulius Čeplinskas, užkrečiamųjų lygų ekspertas, šiandieną buvo laidoje. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū ir Jums. Savaitės viduryje pasaulį sukrėtė įvykiai Amerikoje, įsiplėskė neramumai. Kadenciją baigiančio prezidento Donaldo Trumpo šalininkai veržėsi į Kapitolijų. Susirėmimai pareikalavo 5 aukų. Trumpas buvo apkaltintas žmonių kurstimu. Jo paskyras užblokavo socialiniai tinklai. Jis pats kreipėsi į žmonės ir ragino juos eiti namo, nors ir toje jo kalboje netruko tvirtinimų, kad tai buvo pavogti rinkimai. Kas nutiko Amerikoje, kokios bus to pasekmės? Apie įvykius Amerikoje kalbėsiuosi su Vilniaus politikos analizės instituto analitiku Mariumi Laurinavičiumi. Sveiki, Mariau. Sveiki. Jungtinė Amerikos valstijų žvalgybos tarnybos jau kurį laiką kraštutinių dešiniųjų ekstremistų keliamą pavojų vertino netgi rimčiau negu, tarkim, tokių teroristinių organizacijų kaip Al-Qaeda ar Islamo valstybė keliamą pavojų. Ir teigiama, kad tie protestai, kurie vyko prie Kapitolijaus ir tas Kapitolijaus šturmas čia nebus pabaiga, kad Trumpo gerbėjai gali pradėti rezistenciją savo rengti teroro aktus, taip pat bandyti įvairiais kitais būdais nepaklusti valdžiai. Jūsų manimu pagristos tokios grėsmės ir sakykime, ir tokia situacija? Na, iš tiesų, incidentų tikrai gali būti visokių, nes tą, ką jūs ir paminėjot, iš tiesų įvairios radikalios grupuotės, ne vien tik tai kraštutinių dešiniųjų, bet įvairios radikalios grupuotės Jungtinėse valstijose įgauna vis didesnę jėgą, jeigu galima taip sakyti, ar kelia vis didesnę grėsmę, tas yra seniai pastebėta. Net ir pati visuomenė pakankamai radikali šiuo metu jinai yra pakankamai smarkiai supriešinta, tai visokių incidentų būti gali, bet jeigu kalbėti, kas iš tiesų pastaruoju metu pasikirsta visokių kalbų, kad vos ne pilietinis karas grėsia Jungtinėms valstijoms ar kažkas panašaus, tai aš tuo tikrai labai abejočiau, aš manyčiau, kad Jungtinės valstijos dar labai labai toli nuo tokių kataklizmų. Trumpo vaidmuo arba, na, sakykime, jos situacija, ateities situacija po šio Kapitolio šturmo, kokia ji galėtų būti? Aš čia kalbu apie politinę jo ateitį.
Aš tiesą sakant, visada skeptiškai žiūrėjau į tas kalbas, kad Trumpas gali bandyti vėl balotiruotis į prezidentus dar kitai kadencijai, tai yra po to, kai po pirmosios Baideno kadencijos. Ir dabar, tiesą sakant, politiko jo kaip būtent lyderio, aš tiesą sakant, labai smarkiai nematau. Po šitų įvykių bent jau Respublikonų partija, na, bent jau dalis Respublikonų partijos tikrai bandys nuo jo atsiriboti, tai tuo požiūriu aš tikrai nematau jam kažkokios ateities. Tik tai tie, kad trumpizmas, jeigu galima taip pavadinti politiką, ar vadovavimo stilių, ar ideologiją, kurią jisai atnešė į Jungtinės valstijas, iš tiesų niekur nedings, nes jinai nėra ir tokia nauja. Jungtinės valstijos turėjo ir tą vadinamąją arbatėlės partiją ir kitus panašius judėjimus, kurie daug turi sąsajų su tuo, ką mes turim, ką mes dabar kalbam apie Trumpo politiką. Tai trumpizmas, jisai tikrai neišnyks, bet Trumpo kaip lyderio politikoje aš nematau. O trumpizmas, pone Laurinavičiau, jūsų manimu, nėra pavojingas demokratijai? Mano galva yra pavojingas demokratijai, todėl aš visada tikrai labai kritiškai atsiliepiau apie būtent tą Trumpo politiką, kurią ir vadinu dabar trumpizmu. Iš tiesų, per Trumpo kadenciją, reikia pripažinti, yra padaryta ir tikrai svarbių darbų, ir kalbant net ir apie mūsų saugumą yra padaryta svarbių darbų, bet būtent kalbant apie trumpizmą kaip tokį, tai iš tiesų, mano įstikinimu, tai yra didelė grėsmė demokratijai. Ir apie tai aš tiesą sakant kalbėjau nuo pat Trumpo išrinkimo. Dėl Kapitolijų šturmo, na vis tiek atsakomybė yra, ją kažkas turės prisimti. Kaip jūsų manimu šiuo atveju gali susiklostyti įvykiai? Aš manau, kad Jungtinėse valstijose jau dabar, net nemanau, yra pranešimai apie tai, kad Jungtinėse valstijose vykdomas tikrai rimtas tyrimas. Aš manau, kad tas tyrimas tikrai nebus, na sakykim taip, kaip nors numarintas, ypač atėjus naujai administracijai, nes aš tikrai matau net ir iš tų respublikonų, kurie pakankamai smarkiai rėmė prezidentą Trumpą, aš matau supratimą, kad čia riba jau buvo peržengta ir jungtinėms valstijoms, kaip valstybei, kaip didžiajai valstybei, tikrai reikia kažką su tuo daryti. Tai aš manau, kad tyrimas bus, kaltieji, na bent jau tie, kurie įsivežė į tą pastatą ir kurie, aš manau, tai organizavo, gali būti ir nubausti. Tuo pačiu bus padarytos išvados JAV tiek teisėsaugos, tiek slaptosioms tarnyboms. Tai aš manau, kad tiesiog jungtinės valstijos išmok savo pamokas. Didžioji dalis amerikiečių pagal apklausas teigia, kad didžiausias kaltininkas šioje vietoje yra Donaldas Trumpas. Tai kaip jūsų manimu gali būti, jeigu mes kalbėtume apie jo atsakomybę? Na, vėlgi, pirmiausia apie tas apklausas. Yra tų apklausų dabar skelbiama įvairiausių ir yra pakankamai akivaizdu, kad bent jau tie žmonės, kurie balsavo už Donaldą Trumpą, tai yra jo rinkėjai, tarp jo rinkėjų didesnė dauguma, mažų mažiausiai didesnė dauguma, mano, kad apskritai vos nieko blogo čia neįvyko. Tai yra net ne tai, kad kas kaltas, ar prezidentas Trumpas, ar ne, bet nieko blogo čia neįvyko. Kiti apskritai jo rėmėjai kaltina labiau netgi arba sako, kad yra nusivylę tuo, kad Trumpas nėjo, kaip jie sako, iki galo, tai yra vos ne įvykdė to perversmo, kurio jie tikėjosi. Taip kad sakyti, kad ta visuomenė iš tiesų labai linkusi kaltinti Trumpą, nemanyčiau, kad būtų labai teisinga. Visuomenė ir toliau lieka susiskaldžiusi ir tai, kas įvyko pačiame Kapitolijoje, iš tiesų tos visuomenės tikrai niekaip nesuvienijo. Aš manau, kad tas susiskaldimas lieka ir mes jį matysim toliau. O jums neatrodo iš Trumpo reakcijos, kad jis pats išsigando savo šalininkų? Aš nemanyčiau, kad jis išsigando. Aš manyčiau, kad
buvo tam tikra riba, nors jis vėlgi yra pakankamai pranešimų apie tai, kaip jisai vos nedžiaugiasi tuo, kas ten vyksta prie Kapitolijaus, galbūt dar iki tol, kol nebuvo Kapitolijus pradėtas siaubti. Bet aš manyčiau, kad net ir jisai suprato, kad yra tam tikros ribos, kurių Jungtinėse valstijose, net jeigu jis norėtų, jis negalėtų peržengti, tiesiog taip. Marius Laurinavičius, Vilniaus politikos analizės instituto analitikas, šiandieną su juo kalbėjomės laidoje. Ačiū Jums, Mariu. Ačiū Jums. Tai tiek šiandien. Ačiū žiūrėjusiems. Iki pasimatymo kitą savaitę.